Gerą dieną, gerą vakarą. Ir su kučiom, kalėdom ir ateinančiais naujaisiais metais. Ir nusipirkit savo dovaną Valdoro Kučio prieš panyrant į sutemas knygą. Tikrai gera knyga. Valdas, nu, galiausiai jūs patys žinot, kas yra Rakutis, Jėzus Marija, ką čia aiškint. Nu ką, klausimo atsakymų karuselė. Jo. Pynė. Pasiutpulkė. Na, tai važiuojam. Taip, ar keičiasi situacija Rusijos opozicijoje, klausia Šilvinas Lekys. O kodėl jie turėtų keistis? Kas nutiko to, kad jie pasikeistų? Rusai nesikeičia šimtmečiais. Kada bus kooperatyvinis Bačiulio Ramanausko šventų kalėdų vakarėlis su Varšavkėm, salotom olivyje, vieno kasnių užkandžiais ir kokius sudegusių stand-up vedėjų? Nu, sudegęs stand-up vedėjas yra. Čia. Varšavkėm irgi kalėdos, palikim jas ramybėje. O vat jeigu aš raščiau, kas man padarytų tikrų salotų olivyje, pagal šefo olivyje recepto originalų, Nu, tai blemba, žinau, kad tai yra geriau negu eršketo ikrai. Rimtai. Tai, žinai, kad eršketas yra labai senovinis gyvūnas, jis dievą matė. Jis labai mažai evoliucionavo, jis ten milijonai metų. Tai aš ir suvalgysiu. Kad kai matai kur nors hipermarkete plaukiojantį akvarmą, tai nusilenkiam ir parodik respekt. Žinai, aš tų gyvų didelių neimu, kadangi aš nemoku jų gaminti, bet vat nusipirkau porą tokių brangių dėžučių, kur parašyta eršketo išpėva savo sultise. Eršketo išpėra savo sultise. Nu, tiek to. Gerai. Žygimantas klausia, Zelensko kalba prilyginta Čerčilio, ar tai realu? Tai jeigu lygina, tai aišku realu. Viskas palyginimas su pažintu. Aišku, Zelenskis ne Čerčilis, Čerčilis ne Zelenskis. Prieš 70 metų situacija pasaulyje buvo kitokia negu dabar. Bet ir vienas ir kitas atvyko į Jungtinės valstybės prašyti pagalbos kovoje už laisvę ir demokratiją ir kodėlgi nesulyginus. Taip. Kaip galvojate, ar nėra sugriautas jūsų šlovinamas lozungas pasibadėdų za pabėdų, klausė Petras Mačiulis. Ko galėjo pas save Rusinė jie dar didžiuotis? Ką pasakos orkai Rusai savo vaikam vėliau apie šį gėdingą karą? Negi yra atityje vaikščios naujomis snukių lentelėmis ir koloratkim? Aišku, vaikščios. Pasakos tą patį, ką pasakoja apie karą su Suomija. Nieko. Buvo toksai karas su Suomija, kaip pas netgi rusų folklore vadinamas, natui vainienis znamenytai, tame nežymiame kare. Nu, ir bus irgi pavadintas nežymus karas, nu, biškis su Ukraina turėjo spec operaciją. O kad pradžioje karo rusai gauna į kaulus, tai pripratę. Juk visas tas pasibazė dėdus za pabėdų, tai gulė ant kogas. Dėdus 4 metus mušė, 5 metais dėdai, supranti, jau gerai privaršyruoti Amerikos ir Britanijos ginklais ir Vokietijos pramonės subombarduotai sąjungininkų aviacijos, nu, nugalėjo. Taip, kad jie prie to pripratė. Tiesa, jie dabar biškai neturi sąjungininkų, bet visi vylėsi, kad atės Kinijai pagalba. Ar Vokietija pasiruošus ir ar taps energetiškai nepriklausoma nuo Rusijos, klausė Bamilis. Vat šią savaitę atidarė pirmą suskystintų dujų terminalą vokiečiai. Eilėje dar 3 ar 4, ta prasme, jie ėmėsi iš to dalyko rimtai, ir, nes nu užpakalį susidegė. Ir ne politiškai, o grinai ekonomiškai. Taip, kad jeigu tik tai jie panorės, tai be problemų jokių. Kazirinis argumentas Vatnikui, kad karo pagrindiniai priežastis ne dėl to, kad rusam pasibaigus Sevastopolio uosto nuomai, pindosiai būtų įplaukę į jį. Oi, nu čia taip, galbūt nelabai gramatiškai teisingai parašė Andrius Nenorata, bet mintis aiški. Na, o kuriam galam amerikiečiam reikalingas ta juodoji jūra? Jinai niekados jų strategijoje neegzistavo ir neegzistuoja ir neegzistuos. Juk išėjimą šiodosios jūros saugo Turkija. Jeigu karas, tai turkai jie uždaro. Kaip dabar, pavyzdžiui, rusų karo laivam uždarė. Tai kokio galo amerikiečiam tas Sevastopolio uostas? Čia, žinot, čia pas juos tik tai, žinai, įsivaizdavimas, kokie jie svarbus šiam pasaulyje. Aš tai tylėsiu kaip durnelis iki rasiu, kad nesutinku ir tada iki Nu tai va, žiūrėk. Gintaras Bagdžiūnas rašo, tęsiu savo tradiciją užduodamas senus ir opus klausimus. Tai kas sprogdino Bražuolės tiltą? Tu? Ne. Tai tikrai ne aš. Ir ne aš. Žiūrėkit, nu, nežinau, rimtai. Kitas papildymas, kas nužudė Jūrą Abromavičių? Irgi nežinau, bet galiu garantuoti, kad ne tie, kuriems saugumiečiai prirašė vien dėl paprastos detalės. Tas Tukačius, pagal kurį saugumiečiai sugurpė bylą
Vyčio kryžio apdovanotam savanoriui ir kovotojų už laisvę Petrusevičiui, padarė vieną klaidą. Jisai parašė, kad jie tenai susitarę granatą pritvirtino prie kardano. Mm. Tipo, kardanas pradėjo suktis, virvelė besisukdama ištraukė iš granatų žiedą ir sprogo. Juras Abramavičius sprogo Volkswagen Santanoje. Volkswagen Santana tai yra visiems gerai žinomas Volkswagen Passat, tik tai sedano kėbulų. Priekiu varomas, ar ne? Ir varomas priekiu. Mm. Jame nėra kardano. Bet easy peasy. Taip, bet kai aš perskaičiau ten tokia saugumo kišeninė rašeiva, Lietuvos ryte dirba Birutė Vyšniauskaitinė, ten surašė didžiausią tokią paklodę apie tos teroristus artimus konservatoriams. Na, tai aš skaitau, ir randu, aha, mes pritvirtinam, vadinasi, granatos žiedų ištraukimo virvutę prie kardano automobilio. Čia teroristai prie konservatorių, čia tu jie cituoji. Čia jinai taip pateikė. Tai čia ir jinai taip prašė, ir Seimo komisijos išvada buvo, kad tai buvo teroristai artimi Tėvynės sąjungos vadovybei. Mm. Čia oficialus terminas tavo žiniai. O primink, kokia valdžia buvo tuo metu? Tuo metu valdžia, aišku, buvo LDDP. Okay. Na jo, teisingai. Jo. Bet tai buvo pateikta Adamkui, atėjo visa saugumo vadovybė su politikais, ten nupaišė didžiausią lentelę tokią, žinai, su nuotraukom priklijuotom didys rodiklėlėms, supranti, kas su kuo ten susijęs, žinai. PowerPoint'o nebuvo tais laikais. Buvo, bet... Buvo, bet nu, saugumas bet nemokėjo naudotis. Taip, toliau. Randy Marsh klausė, iš kur kilomitas apie pažadą rusams, kad NATO nesiplėsti rytus 90-aisiais metais. Klausimas aptartas anksčiau, numeskite nurodačių. Mes apie tai kalbėjom viso labo turbūt prieš kolos 3 savaitės, kai kalbėjom apie vokiečius, kai kurie buvo prieš NATO plėtrą ir nenorėjo, kad Lietuva taptų nepriklausoma. Žiūrėkite, tai nėra visiškas mitas. Iš tikrųjų, kai kurie politikai, tiek amerikiečių, tiek vokiečių praktiškai visi, aiškino, kad, kada Vokietijos susivienys, tai NATO nesiplės į rytų Vokietijos teritoriją. Tai ir kaip, kur visų buvo kalba, kad NATO nesiplės į rytus, visi suprato, kad nesiplėtima į rytų Vokietiją. Nes apie tai, kad Varšuvos paktas gali subirėti, kad Sovietų sąjunga gali subirėti, kad Baltijos šalis gali tapti nepriklausomos, tuo metu tai ne tik, kad minties nebuvo pas nieką, iš vis tiesiog, tai buvo, tas pas, kaip pasakyti, kad dabar iš Mėnulio atskris į žemę kažkokią, tai žinai, marsiečiai, mėlynom galvutė. Vat, o iš tikrųjų, aš esu šitą dalyką labai daug ir ilgai kapstęs, dokumentų išnyra vis daugiau, vis naujų, žinai, pavyzdžiui, tie vat, vokiečių dokumentai jie tik tai dabar pasirodė. Kur Ilvesas minėjo, ne? Jo, daugiau aš ten Brento Scowcrofto. Valstybės sekretūros pavaduotojo tuometinio aš labiau tais memuarais remdavusi. Tai žodžiu buvo taip, kad būdavo vaikščiojama šnekama ir buvo suprantama, kad Sovietų sąjunga su jungtinėm valstybėm, tai mir družba perestroika ir mes kartu, žinai, kursim vieną globalinį pasaulį. Ir tokioje situacijoje buvo antrųjų, kad niekas niekur nesiplės, kadangi visi vienas kitą myli, žinai. Bet kadangi tas neįvyko, tai neįvyko ir visa kita. O sakyti, kad NATO nežadėjo, kad NATO kaip organizacija buvo pažadėjusi nesiplėsti, o negalima, nes NATO nėra nei Amerika, NATO nėra nei Vokietija, NATO nėra Prancūzija. NATO yra tuo metu 17 valstybių sąjunga, kur sprendimai priimam vienbalsiai. Jokio sprendimo šio klausimu nebuvo. Taip, kad iš vienos pusės rusai ne visai meluoja, sakydami, kad mums žadėjo. Nes jie įsivaizduoja, kad jeigu ten kažkui amerikietis pasakė, arba jeigu ten kažkui kolis pasakė, tai čia jau maždaug visą likusią NATO klausys, žinia, kaip šuniukai jo taip atsistoja. Nes mums rusų toks supratimas. Tai rusai kaip neopaksistai, jie nieko nesiskiria. Primaišo truputį tiesos ir melo prideda. Ne, bet tai šiuo atveju jie nemeluoja, tiesiog nesuprantu. Tai čia toks daliuzinis variantas, kaip ir Orlauskas, pavyzdžiui, jis turbūt tikrai nesupranta, kad Baltarusija vis dėlto 9,5 milijono gyveno, o ne 17. Nu, sam atrodo, koks skirtumas? Čia kita kalba. Gerai, okay. Važiuojam toliau. Taip, Romas sako, bačiulis, nes jis nepakomentavo... O tu nepraleidai vieno? Ne. Praleidau, taip, atsiprašau.
Va, kokių žingsnių imtumėtės taisyti civilinės saugos padėtį Lietuvoje? Ar galima tikėtis realių veiksmų iš valdžios? Ar verta? Ar patys esate pasiruošę, prikaupę atsargų, ar išsikasę sklepą? Nu kaip, Algis va čia turi kapitalinį sklepą. Mhm. Pas mus name yra neblogi garažai požeminiai. Bet jeigu rimtai atsakyti šitą klausimą, tai ne. Bent jau aš, nu, gana lengvabūdiškai žiūrim. Tai. Aš ne tik, kad lengvabūdiškai, aš daugmaž įsivaizduoju, kaip kas yra ką. Šiaip aš turiu nemenką dėžę konservų, bet čia daugiau todėl, kad aš tiesiog mėgsiu mėsos konservus. Tai greičiau dėl to. Jau. Nes juos gaminti yra, na, tarsime, juos labai sunku sugadinti juos gaminant. Taip sakant, tokių kaip Darius Antanaitis atsargos majoras, tokių Lietuvoje yra viena, tai čia dėja. Nu, mes dar... Bet aš, pavyzdžiui, kadangi aš vat, jau kuris laikas dairausi gal kokio namuko ar sodybos, nes mano gimtąjį valdžia greuna, tame tarpe tam, kad vokiečių brigada greičiau galėtų važiuoti į Pabradę Via Baltica keliu. Tai gera valdžia. Jo, tai aš dabar dairausi, tai mano tokia mintis yra, kad reikia arba su jau geru sklepu, arba kad reikėtų įsikasti. Tiesą sakant, nebūtina gelžbetoninį daryti, žinokit, na, tikrai niekas, sakau, vienetai gali tik tai pasidaryti tikrą slėptuvę, kuri atlaikytų, pavyzdžiui, nu, bent 500 kg bombos smūgį. Mm. Čia, na, nu, 152 artilerijos sviedinys, ten paprasčiau, tenai du sluoksniai tarpusavį nesukabintų gelžbetinio plokščių 10 cm storio ir dar biškį žemės viršų jau laiko. Bet realiai, pavyzdžiui, yra ten tie plastikiniai tokie rusiai. Kur atvažiuoja firma, iškasa jum duobę, įleidžia ant dugno ten tokį svorį, prie jo pritvirtina iš plastiko padarytą kapsulę, kur jūs galite laikyti konservus ir bulves žiemai. O ir užpila tą dalyką žemėm. Nu, ten to dalyko tiesiog dar papildomai metrą gruntų užvaryti ir jau visai gera slėptuvė bus. O kad valdžia kažką taip pat...